Labas dienas visiems ir sveiki atvykę į mano kanalą. Dabar aš esu Lietuvoje ir tai yra Kaunas. Kodėl aš esu čia? Taip, tai yra mano kitas kalbos iššūkis. Nes man patinka lietuvių kalba ir aš galiu pasakyti, kaip žmogus iš Čekijos, kad mes turime daug bendrų žodžių ir technikų. Todėl aš nusprendžiau išmokti kažko iš lietuvių kalbos. Tiems, kuriem šūdas, kas tai yra. Atsiprašau, aš buvau sąžiningas kaip visada. Tiems, kurie manęs dar nepažįsta, aš esu kalbininkas iš Čekijos. Šioje vaizdo įraše pamatysite kažką iš nacionalinės virtuvės, iš Lietuvos istorijos, kultūros ir žinoma iš krepšinio. Dėkoju, kad jūs esate čia su mumis. Eikim toliau. Pamiršau dar pasakyti, kad kaip projekto dalis pasidalinsiu kiekvienu panašiu žodžiu, kad galiu parodyti, kiek panašumų yra tarp lietuvių kalbos ir slavų kalbų. Mano lietuvių kalbos istorija prasideda mano darbe, nes ten pirmą kartą kalbėjau lietuviškai. Dėl savo iššūkės nusprendžiau šiek tiek pakalbėti su viešbučio svečiais. Ir taip sužinojau nedaug dalykų apie Lietuvą ir to dėka irgi susipažinau su naujais draugais. Kai kurie žmonės sako, kad iš tikrųjų negalima, kad kalbu tiek kalbų ir viskas yra iš anksto parašyta. Aš sutinku, šis tekstas neina tiesiai iš mano galvos. Apskritai noriu būti tikras, kad savo vloge pasakysiu viską svarbu. Net kartais naudoju savo žodyną, bet aš nesu meliagis. Kalbas dažnai naudoju savo darbe ir štai vienas įrodymas, kurioje kalbu lietuviškai su viešbučio svečiais. Dabar man reikia naudoti jūsų asmens tapatybės kortelę. Iš kur išmokot? Kada išmokot? Aš esu kalbininkas, aš mėgstu mokėti kalbas. Puikiai kalba. Duosiu žmonos pas. Tiks? Taip, pasas man užtinka. Pasas yra super. Jūs gavote 2 kambarius, kurie yra sujungta su durimis. Štai jūsų raktas. Ačiū ir iki. Dabar eikim toliau į Lenkiją, kurioje mano istorija tęsia. Kiekvienu atveju turėjau pirmiausia eiti į šį miestą, nes kelionė apskritai yra labai ilga. Todėl aš privaliu pasilikti čia, kad gausiu pakankamai energijos prieš atvykimą. Bet dabar truputį atostogausiu, žinoma. Niekada nebuvau Krokuvėje ir šis miestas man labai patinka. Su malonumu pasivaikščiosiu po Krokuvą.
Čia aš galiu bent pažiūrėti Vavelio drakono paminklas, kuris saugo priešais Vavelio pilį. Atėjo mano laikas grįžti į viešbučio kambarį. Pociąg Regio ze stacji Suwałki wjedzie na tor przy peronie 4. Pociąg kończy wjazd. Nes jeigu neatvyksiu laiku į geležinkelio stotį, mano žaidimas baigtas. Tik vienas traukinys vyks kasdien į Lietuvą. Todėl man reikėjo iš anksto pabusti. Kaip visada, kitų galimybių nėra. Čia yra mūsų traukinys į Mockawę. Puikiai. Zostawionych bagażu bez nadzoru. Ze względów bezpieczeństwa każdy taki bagaż może zostać usunięty i zniszczony na koszt właściciela. Esu labai pavargęs, bet svarbiausia, kad sėkmingai įsėdau į traukinį. Sąžiningai, aš pasakyčiau, kad tai bus viena iš ilgiausių kelionių mano gyvenime. Iš anksto nusipirkau gėrimus ir maistus. Esu visiškai pasiruošęs ir viskas yra tvarkoje. Po 4 valandų jau esu pavargęs. Bet kitų galimybių nėra. Man reikia kovoti toliau. Prieš ir po mano atvykdamo į Lietuvą buvo kelias galimybės supažinti su lietuviškomis specialybėmis. Mano pirmas delikatesas buvo legendinis hematogenas – šokolado batonėlis su krauju, kurį gavau kaip dovaną iš Chris, Lithuania Explained kanalo savininkų, nes praeityje mažai bendradarbiavom. Jis irgi pridėjo arbatas į pašto paketą. Ir čia norėčiau nusiųsti mažą padėkojimą. The consistency is pretty interesting. Well, let's try it. I don't feel any blood. It's good. It's fine. I like it. I don't feel any iron or blood. It tastes just like normal chocolate.
Thank you for the generous present and for cooperation. I wish you all good. Po 5 valandų padarėme mažą pauzę Balstogėje, nes traukiniui reikėjo naujas lokomotyvas. Pociąg Regio ze stacji Suwałki wjedzie na tor przy peronie 4. Pociąg Buvo verta išlipti ir pagauti šviežią orą. Todėl aš tai padariau. do krawędzi peronu. Kai pradėjau matyti dvikalbius ženklus, buvau tikras, kad greitai būsiu už valstybės sienos. Gamta apalinkėje yra labai graži. Mačiau jų ežerus iš traukinio, kai lijo lietus. Ir dėl ypatingos oro atmosferos buvau paprastai be žodžių. Tik žiūrėjau visą laiką. Mūsų kita stotelė buvo pasienio miestas Suvalkai. Traukiniai šioje vietoje turi visada pasikeisti kryptį į kitą pusę. Mums tai buvo nauja galimybė šiek tiek pailsėti šviežiame ore. Šioje akimirkoje sėkmingai pridėjau kitą valstybę į savo valstybių sąrašą. Buvo malonu stebėti sienos perėją iš galinio vagono, nes tai rimtai atrodė kaip įėjimas į naują pasaulį. Po akimirkos buvome Mockavoje. Tai yra pasienio kaimas, kurioje mums reikia persėsti į Lietuvos geležinkelio įmonės traukinį. Kelionė traukiniu buvo neįtikėtinai ilga ir nuobodi, bet galimybė pirmą kartą matyti Lietuvos gamtą ir gražias ramias sodybas buvo gražus atlygis. Jau esu pasiruošęs. Pasiruošė, taip? Aš norėčiau užsisakyti tortilą ir Red Bullą, prašau. Tortilė ir Red Bullas. Taip, taip.
skiriamos kainos kiekvieną dieną. Man buvo neįprasta matyti vagonus su rusiškais ir latviškais užrašais. Kartais pamiršau, kad buvau tik svečias naujoje valstybėje. Pagaliau atvykau į viešbutį. Beveik. Atėjo nauja problema. Įėjimas į pastatą nebuvo taip paprastas. Ten jaučiausi, kai būčiau pabėgimo kambario stiliaus žalia. Iš anksto gavau įėjimo instrukcijas iš viešbučio darbininko. Slaptažodis čia, slaptažodis ten, slaptažodis dėžutėje. Šūdas. Buvau be žodžių. Tik norėjau kurį laiką būti ant lovos, nieko nedarant. Paradoksas buvo tai, kad nenorėjau pabėgti, o įeiti. Taip, aš esu čia. Visą laiką buvau kitoje laiko juostoje. Lietuva po mano atvykimo gavo mažą skolą. Tai buvo įdomus iššūkis, bet suprantu, kad gyvenimas niekada nebūna be problemų. Kaip pasakyčiau praeityje Vengrijoje. Én életem unalmas lenne egy kis kaland nélkül. Rugsėjį tais metais buvau Berauno miesto keramikos turguose. Ir mano priežastys buvo paprastas, nes sužinojau apie Deivido Jotaučio atvykimą į miestą. Deividas Jotautis yra profesionalus puodžius. Iš jo nusipirkau vieną žalią puodelį ir vieną žalią dubenį. Tada pakalbėjome truputį apie Lietuvą. Ta diena irgi nusprendžiau pridėti nedaug maisto produktus į savo krepšį. Planavau pagaminti sriubą. Tai yra mano gyvenimo lietuviškiausia sriuba. Trūko tik lietuviškos girios. Labai ačiū. Dabar eikim iš mano lietuviškiausios sriubos į mano pirmą sriubą. Ar norėtumėte išbandyti tikrą Lietuvos virtuvę? Tada eikite į Bernelių užeigą. Ant mano stalo buvo šaltibarščiai, cepelinai ir lietuviškas alus. Aš jaučiausi nuostabiai, viskas buvo labai skanu. Bet dėl ilgos kelionės buvau vis dar pavargęs. Po vakarienės tuoj grįžau į savo kambarį.
Trečia diena nusprendžiau šiek tiek pasivaikščioti miesto centre, kad pagaliau susipažinsiu Kauną iš jo širdies. Aš turiu dvi merginas, kaip gėlės, nežinau, kur įtekės, ar tikrai mylės. Myliu vieną jų labai, tik tai ją, bet ar myli jį mane, nežinau, oi ne. Reik paklausti, bet bijau, pareik, nežinau, o myliu aš ją labai, tik tai ją myliu. Aš turiu dvi merginas, kaip gėlės, nežinau, kur įtekės, ar tikrai mylės. Laisvės alėjoje yra daug parduotuvių. Su džiaugsmu keletą jų aplankysiu. Išsinešti. Įdėra kažko su ovu. Tvarkoje. Manau, kad verta užkasti. Labai prašau, duokite man Hesburger mėsainį. Hesburgerių. Taip, ir O gal nenorit kas paruošta, tai vištienos su šoninė, grilių, jau už tai, grilių. O bulvyčių? taip, žinoma. Apskritai, į tokius restoranus nevaikštau, bet čia turėjau padaryti išimtį, nes Hesburger bendrovė nedirba Čekijoje ir paprastai norėjau išbandyti jos produktus. Kaip kalbininkas, kuris žino daug kalbų, rekomenduočiau visiems kalbų mokiniams nusipirkti vaikišką knygą. Mažų vaikų kalba yra labai paprasta, todėl vaikiškos knygos turi būti parašytos paprasta kalba. Pradedantiesiems tai yra geras metodas lengvai sužinoti, kaip kalbos atrodo ir veikia. Lindė buvo paruošusi dar vieną staigmeną. Jiedu nuvyko į Dino šalį. Kaip smagu! Auklytė jį nupirko jam naują tiranosaurą ir jiedu žaidė dinosaurais visą popietę, kol mamytė sugrįžo namo. Susitikom dome, vasario saulė šypsojos ir žydinčios živoklės pas save paslaptingai viliojo. Tenai Neries pakrantėj mums su saulė šypsojos dangus, o gėlės mums viliojo vis toliau į gėlėtus laukus. Laimingi mes buvom tarp jų, tarp saulės dangaus ir gėlių. Meilė kažką tarp kaitrių spindulių, tarp gėlėtų laukų mums pražydo tada. Plakė širdis tau ir man vis labiau, vis karščiau, aistringiau ir kuždė myliu.
Atėjau į Lietuvą, nes norėjau patirti Lietuvos kultūrą. Tai logiška. Nustebau, kai sužinojau apie tai, kas yra Lietuvos nacionalinis sportas. Todėl irgi įėjau į vietą, kurioje gyvena Lietuvos krepšinis. Bet Lietuvos krepšinio namai buvo uždaryti. O tada mane pamatė krepšininkai. Krepšinio rungtynės lėtai ateina. Turėjau grįžti į savo kambarį, kurioje laukė mano bilietas į areną. Žmonės pasaulyje sako, kad krepšinis lietuviams yra beveik kaip religija. Todėl man reikėjo privalomai įeiti į Žalgirio areną, nors apskritai nežiūriu sportą. Ėjau ten, kad galėčiau kitą laiką jaustis kaip tikras lietuvis. Noriu Lietuvą, tada man reikia prisijungti prie lietuvių ir kartu palaikyti Žalgirio komandą. Aš išdėl pasėdėt biškai ir tipo mojuoju.
rinkti. Mus ar juos ar mus, mes žinome visi, kad antro dublio jau nebus. Kol pergalė galvoja, kam šiandien atsiduoti, kam mantausi suduot, kam paskutinį tašką dovanot. Visi mes statom sieną, ne iš žodžių, bet iš plieno. Visi kaip vienas, tik dėl jos pelnytos ir lauktos. Kažkur fortūna stebi mus ir stebi juos, kas šiandien žais, o kas kovos. Ne dėl šlovės, bet dėl garbės. Kiekvieno lūpose skambės. Stipriausias vardas iš pačios širdies. Stipriausias vardas šiandien nugalės. Ir štai tranki pradžia, be baimės ir moralo. Mes stovime prieš juos ir laukiame finalo. Juk pergalė nepaisys vardo ant afišos. Jau nieko neapgausi, neprastumsi, nepraslysi. O prakaito laše sekundė pasipurto. Po mūsų spurto jie tik apkurto, jie tik Gerbėjai nežino, kad esu užsienietis. Tai buvo juokinga, bet man patiko, kad jie vis tiek pasidalino savo džiaugsmu. Tos dienos pabaigoje šiek tiek ilsėjausi ir girdėjau lietuvišką radiją. Tada ėjau miegoti, nes rytoj tęsiu toliau į rytus. Nors buvau gana toli iš namų, nusprendžiau eiti dar toliau. Pagalvojau, kad būtų verta aplankyti vietą, apie kurią žmonės dažnai kalba. Trakų pilį. Dabar turiu pasakyti tiesą. Nežinojau, kad Lietuvoje yra tokie traukiniai. Nes Čekijoje irgi turime tokius traukinius, kaip dabar matyti. Aš girdėjau, kad Lietuva yra alaus šalis, todėl šį šeštadienį irgi planavau išbandyti nedaug alaus butelių.
Šis beveik draugiškas paukštis vogdavo maistą iš visų stalių, kai žmonių nebuvo. Buvo juokinga gyvai stebėti jo veiksmus. Irgi išbandžiau aplinkinę specialybę. Tai tešlos patiekalas įdarytas su pjaustyta mėsa. Kaip galite matyti, kiekvienas namas Karaimų gatvėje turi 3 langus. Pagal Karaimų tradiciją langai simbolizuoja Dievą, Šalį ir Vytautą Didįjį. Pagaliau atvykau prie pilies. Neprieštarauju, kad dabar šalta ir lyja, nes aš mėgstu tokį orą. Ta akimirka, kai įėjau ant medžio tilto, buvau už 1000 kilometrų nuo savo namo. Tai yra mano asmeninis rekordas, nes niekada nebuvau taip toli. Bet eiti į vidų nebuvo mano plane. Pilies vaizdo su alumi savo rankoje man užteko. Visiems žiūrovams iš mano kanalo į sveikatą. Anksčiau kalbėjau apie tai, kokie panašus yra mūsų traukiniai. Bet dabar parodysiu traukinių vidų, kuris nėra toks gražus, kaip Lietuvos traukiniuose. Příští stanice Zadní Třebaň. Kibinas? Šūdas. Labai patinka. Dabar traukinyje išbandysiu savo antrą alų. Mano rankoje yra Utenos radaras. Tvarkoju, kaip kiekvienas radaras. Šiandien neįmanoma gyventi be problemų. Turėjome išlipti Palemono geležinkelio stotyje. Jau nežinau, ką nutiko, bet dėl problemų geležinkelyje keliavome toliau į Kauną autobusu. Sėdi, kiti traukiniai palikom tikrai sėdinčius. Nesupranta, neleisis lietuviškai viskas ir ar rusai kokie, ar kiti kokių šalių. Palaga, man jau reikia paskambinti, kad atvažiuotų. Eik, tu paminėk, mano tėtis jaučia laukia. Ai, jo, lygtais. Čia gal paleisti. Po atvykimo į Kauną nusprendžiau grįžti į Berniulių užeigą. Nemeluosiu, vėdarai bus mano mėgstamiausias patiekalas. Aš mėgstu visus patiekalus gaminami iš bulvių. Trūko išbandyti tik keptos duonos, bet to atsisakiau. Nes tai yra paprasta kepta duona,
kuri beje galite rasti irgi čekų virtuvėje. Čekijoje valgome pavyzdžiui česnečką. Čekiška česnakų sriuba patikama su kepta duona ir sūriu. Sriuba yra rimtai paprasta ir dėl didelio česnako kiekio ją galima naudoti kaip vaistą po kieto vakarėlio. Lietuviai, išbandykite. Štai produktai, kurie man patiko Lietuvos parduotuvėse. Lietuviška gira yra puiki, vištienos skrandukai yra labai įdomus užkandys, barščiai yra tvarkoje ir plovas buvo paprastai skanus. Apžvalgininkai svarsto, kodėl atsakas dažnai iškeliavo ir neįvykiai. Vašingtonas patvirtino ir perdavė naujų ginklų. $20 milijardų siekiantis sutartis apima 50 naikintuvų, 10 000 tankų bei minosvaidžių. Štai mano trečias alus, Kalnapilys originalas. Užsienio reikalų ministras dėl jo kandidatūros į Europos komisiją, todėl premjerė turi pradėti ieškoti kito kandidato. Premjerė savaitgalį tylėjo, reikia sulaukti rytdienos, nes pirmadienį aptarti galimų kandidatų. Kalnapilys originalas yra geras. Ir mums reikia padaryti trumpą pertraukėlę. Šauk. Čia galiu parodyti, kaip skamba užsienio filmai Lietuvoje. Jėzau, vaikė, atsargiau. Panašiai kaip Lenkijoje. Aš maniau, kad pagaliau užmigsiu, bet koridoriuje susitikau su lietuviais, kurie mane pakvietė alaus. Iš naujo buvau miesto centre, truputį pavargęs, bet buvo sunkus atsisakyti vieno šalto alaus. Po alaus buvo lengviau užmigti. Dėkoju už tai šiandien. Savo paskutinę dieną ėjau pirmiausia prie karo muziejaus. Aplink muziejų buvo nedidelė paroda. Truputį pažiūrėjau žinoma, bet mano pagrindinė misija buvo labiau ypatinga. Tai yra knygnešio statula. Knygnešiai buvo svarbus Lietuvos istorijos dalis, nes jie kovojo prieš carinės Rusijos vykdytą lietuviškos spaudos ir raidyno draudimo politiką. Knygnešių darbas buvo vienas iš Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo pagrindų. Jie pažeidė keistą įstatymą, kad žmonės Lietuvoje galėtų kalbėti lietuviškai. Kovo 16-ąją lietuviai švenčia Knygnešio dieną. Galvojau apie Knygnešio statulos aplankymą, apie vieną iš svarbiausių dalykų mano atostoguose. Be jų nebūčiau ten, nevalgyčiau cepelinų, negerčiau lietuviško alaus ir nežiūrėčiau krepšinio. Knihonosiči, dėkuju. Kimo galerija buvo mano kita aplankymo lokacija. Tai yra gatvės meno paroda, esantis netoli nuo miesto centro. Daugiau nereikia sakyti. Žmona stovi tarp durų, aš suprantu jų be kalbų. Tik va alaus nori už kampą, svarbių mes turim reikalų.
trečioj dienoj susikaupau ir tai žengiu aš pra duris. Užpulsiu pirmas taip geriau, negu jinai man išklausys. Sakysiu močinė. Tada pagaliau susitikau su mano draugais, kad galėtume truputį pakalbėti apie gyvenimą ir taip toliau. Tai buvo privatus susitikimas, todėl akimirką palikau kamerą savo krepšyje. Bet turiu privalomai pasakyti, kad iš jų gavau gražias dovanas. Obuolių sūrį, čokoladinių dėžutę ir nuostabų lietuvišką midų. Draugai, dėkoju už viską į jūsų sveikatą. Po pokalbio jau atėjo laikas grįžti į Čekiją. Viskas gražus turi anksčiau ar vėliau baigtis. Pagaliau, dėkoju. Žmonės nekalba dažnai apie Lietuvą ir aš manau, kad tai bėda. Lietuvoj galima susitikti su unikaliais dalykais ir to dėka ta valstybė yra vienas iš Europos paslėptų lobių. Todėl akimirkai pamirškite populiarias destinacijas ir susipažinkite Lietuvą, jeigu norėtumėte patirti kažką naujo ir išskirtinį.